Kiek metų bėgi? 18. Ten viskas parkoj, man patiko, ten visokio turniko, ten partytis ir panašiai, bet tas šokis, kuris mane pribaigė. Ten krepšinis, futbolas, bet kažkaip... Futbolo nepatiko? Man patiko, bet aš gal daugiau esu toks individualistas. Individualistas, ne? Ne komandinis sportas. Man komandas šiaip patinka, man pažaisiu kebrą. Bet man norisi to rezultato apčiopimo. Ten tas rezultatas, kur nuo komandos lemia, tu gali būti labai geros dienos. Visėdam, pašnekėsim. Aš... Apšilau, pašnekėjom, bėgant. Normaliai. Kiek rodo? 109 dabar, 104. Man jaučiu, koks 130 būtų. Man čia nebe kardio būtų. Man jau bėgimas. Sveiki, žiūrovai. Tu atgaunu kvapą. Šalia manęs sėdi žmogus, kuris yra Lietuvos bėgimo specialistas, daug bėgantis Remigijus Kančys. Labą dieną. Tekia filmuotis? Tekia. Tekia? Tekia truputėlį. Supratau. Tai va, bandom šiandieną padaryti tokią laidą, kurios bent jau man netekia matyti. Jeigu kažkas matėte panašaus pobūdžio, tai galite komentaruose parašyti, susipažinsiu. Noriu pakalbinti būtent Remigijų ir pakalbėti apie bėgimą. Šią laidą planavau jau nuo praeito metų rudens, po to, kai išleido laidą su Tautvydu Grabausku, kuris yra ultra triatlonininkas. Man asmeniškai tai buvo labai įdomi laida, nes tai buvo trys sporto kryptys viename su labai ilgom distancijom. Ir Remigijus, jis yra prisidėjęs prie Tautvydo darbo ir pasiekimų, nes tu esi treneris bėgimo. Taip. Tu esi tas, kuris sudėliojo Tautvydui visą planą, kaip tai jis turi padaryti, kad jis išbėgtų ir padarytų treniruotis visas viską. Tikrai taip, tai mes su juom turbūt jau kokie antri metai, kaip kartu. Ir jam tuos bėgimo visą laiką dėlioju, ir jam puikiai sekasi, turbūt ir pats sakė, kaip su tais bėgimais sekasi. Jis sako, kad bėgimas jam yra jo stiprios dalis. Jo, jis labai stiprus tikrai ir turi, aš negaliu skirti, kad vien bėgimas jo stiprios, jis ir plaukia. Jis skaito, kad jam stipriausioji dalis bus bėgimas. Galbūt jis jaučia, bet visumoj man žiūrint iš šono, tai jis visur stiprus, nes ultrose turbūt labai lemia ir kas ir galvoje dedasi. Tai ten daugiausia lemia. Ten turbūt daugiausia lemia, bet visose tose distancijos, kaip jis dabar įveikinėjo ir prieš tai ultra, tai jam viskas puikiai sekėsi. Jis puikiai praplaukė, su dviračiu irgi puikiai, prabėgo irgi puikiai. Tarsi negaliu išskirti, kad ten kažkur mirė, bet bėgime atsistojo ir jam fantastika atsigavo. Visumoje jis viską gerai daro. Aišku, jis žiauriai sustiprėjo, labai patobulėjo per tą laiką, kai kartu darbuojomis atradom turbūt abiem tinkamą kelią. Ką tai reiškia? Ką reiškia, kad kažkada mes su Tautvydu kalbėjom, kai jis visie ruošėsi ultra ir galbūt iš šalies spaudimas, kad galbūt per mažai bėgo, gal reiktų daugiau bėgti ir panašiai, bet galbūt neįvertina daug dalykų, kad jis sudvirčiumina belenkiek. Jis labai dieną daro po 5 valandas treniruotę maždaug. Tai va, plius minus, tai mina su dviračiu. Plaukia ten 14 km, 10 metrų, treniruotė. Ir jeigu dar aš jam dėsiu dar daug bėgti, klausimas, kuo gali baigtis. Tai žinai, čia žiauriai įdomu, nes pavyzdžiui, ultra triatlonas, jisai, jeigu kas, žiūrovai, nepamenat, kas tai yra, pabandykit paieškoti laidos su Tautvydu. Ten daugiau užsiplėtėm ir apie tai pasakojom. Tai jie niekada treniruotis nedaro tokių maksimumų, ką jam reikia padaryti per varžybas. Taip. Ten dviračių mina po 200 km, ten jau tokia jau stipri treniruotė būna, o dabar varžybose mins 2000 km. Treniruotėje jisai bėga ten po 50 gal km, aš nežinau. Dabar neseniai prieš porą nepilnų savaičių bėgo 60. 60. Jisai bėgs, kiek dabar varžybose? 422. Tai va, 422 km. Plaukia, va, kaip pats minėjai, tai 10, tai ten 12, 17 galbūt plaukės, man atrodo, kažką mačiau. Varžybose jis turės virš 40 km praplaukti. Tai supraskit, kad žmogus eidamas į tokį ultra triatloną, į varžybas, yra 10 guba, jisai nežino, ar jis sugebės tai padaryti. Bet jis tiki savim.
aš žinau, kad jis tai padarys. Aš irgi žinau, ir aš žinau, kad jis nesustos rupūdžio. Ne, jis nesustos. Kitais metais, sakė, Lietuvoje bus ultratriatlono čempionatas Europos ar kažkoks ten. Tai sakė, tikrai dalyvausiu, tai laimės, aišku. Gerai, ne apie Tautvydą, laida su Remigijum, apie bėgimą. Gerai, kas nežino, trumpai pristatysiu Remigijų. Jau tikriausiai kažkas girdėjo, šnekėjomės bėgant biškį. Bėga 18 metų. Yra dzūkas nuo Lietuvos pusės. Bet aš sakau, akcentas, aš jau pirmas sakau, akcentas jau nelabai stipriai jaučiasi, jau priglušintas. Tai va, bėga 18 metų, 2016 esi dalyvavęs. Pats pasakyk, kur? Teko olimpiadoje subjekti. Rio de Janeiro. Kaip pats vertini šis to pasirodymo olimpiadoje? Žinai, taip paprastam žiūrovui, ai tai ten 70 kažkelintas, tai čia žinai... Jok, 74, 5, net... Atsoks atrodo, ai tai ten vis tiek galia buvo, bet come on, hebra, ten jau papult jau. Ne, labai, ta istorija labai plati, gal taip trumpai, nes iki tol labai ilgai nebuvo apskritai vyrų, nes moterys buvo Lietuvoje on fire, on bangos, jo, kur daug moterų, kurios buvo labai stiprios, o vyrų tuo tarpu vyrai kažkur buvo užmygę truputį. Krepšinį žaidė. Turbūt krepšinį žaidė ir po, dabar neatsiminsiu, po kiek metų pavyko tą normatyvą įvykdyti į olimpiadą, buvo jau kažkas wow. Jo. Aišku, nuvažiavus, galbūt tos ir patirties trūkumas, kada visiškai kitas žemynas, kita laiko juosta, viskas taip susidėjo ir atrodo tos sąlygos visai kitokios, bet kai tu bėgi ir matai vyrukai, kurie galbūt ir dar greitesni už tave, bet matai, kad bėga ir jau jam ten irgi su kosmosu bendrauja ir taip, ir jau įveikė tą maratoną, vien jau finišavusi, jau ten buvo wow. Kai kas finišavo ir keturiom likus iki finišo netoli, tai džiaugiuosi, kad kojam finišau neteko rankų įjungti. Supratau. Dar pridursiu, kad Remigijui priklauso Lietuvos pusmaratonio geriausias laikas. Jau net keletą metų išėlės turis pagerinį jį, ne? Teko du kartus pasigerinti. Jo, pats savo laiką gerina. Ir Lietuvos maratono yra antras laikas. Antras. Jo, taip. Antras laikas. Aišku, tikrai Remigijus sakė, kad planuoja nustaikyti pirmąją vietą. Nu, tai yra normalus sportiškas entuziazmas ir vis dėlto, žinai. Tikėkimės. Aš manau, kad tikrai, nu, žinai, dar esi palyginus jaunas šitam sporte. Tau 35 bus tuoj. Bus. Laida išeis jau bus tikriausiai. Nes liko tau kažkas savaitė gera. Tai sekmadienį jau, kaip sakau, tapsiu oficialiai veteranas. Nu 35 veteranai? Ja, nu 35 yra veteranai, tai aš jau oficialiai... Tai šiek tiek pagalvoji tas amžius šitam sporte, tai jisai būtent tas yra tas, kur daro geriausius rezultatus. Tikrai taip, tuo labiau, kad šiuo metu apskritai amžius, sakyčiau, kad truputėlį kilstelėjo į viršų. Jo, ta veteranų kortelė reiktų, negalvoju, kad šito perkel visuose sportuose. Aš manau, kad iki 40 galėtų, nes dabar ir 40 mečiai, ir 40 ten su trupučiu bėga tikrai labai įspūdingus rezultatus rodo. Kultūrizme turim nuo 40 veteranai. Aš ją kelčiau dar kokiais 5 metais, nes kai atsistoja ten po 40 metų, hebra deda į krūmus tos jaunuolių, žinai, nes jie dar visiškai ant tie gyvi ir ant tie krūmo gyvas, kad žinai, jo, reiktų kelti kokiais 5 metais visuose sportuose. Hebra jaunėja. Tikrai taip. Yra nuo lygis geresnis, žinai, mityba. Bet labai keistas būna varžybose jausmas, kai tu vis tiek varžaisi dėl pirmos, antros, trečios vietos ir bendroji sumuoji būni top 3, tarkim. Ja. Ir apdovanoja amžiaus grupės, kaip ir viskas gerai. Ir tave šaukia dar apdovanot amžiaus grupėj. Tai tada būna toks truputėlį toks įdomus jausmas, kad ką, kaip, kur nereikia tos papildomus, galbūt dar taurės už amžiaus grupę. Kaip Remigijau tapai trenerių bėgimu? Ne bet kas bėgantis gali tapti treneriu. Tikrai taip, nežinau, turbūt daug kas susidėjo. Visų pirma, kad atradau apskritai šitą sportą, po to kažkaip linkęs mėgstantis bendrauti su žmonėm ir kažkaip galvojau, kodėlgi nepabandžius, nu, pirmiausiai galbūt šiaip patobulėt, įstojau, kaip, nu, ką aš darau, kodėl sportuoju, dėl ko sportuoju. Ir taip kažkaip susidėliojo, kad palaipsniu ir treneriu tapau, nors, aišku, įstojau, kaip jau norėdamas treneriu būti, bet kad būsiu tikrai, tai nebuvo dar tokių minčių, bet tiesiog kažkaip gyvenimas taip susiklostė, kad pasportavau, po to aplink būrėsi žmonės ir taip kažkaip taip ir tapo. Galima sakyti, kad patys žmonės išreikalavo? Gali būti iš dalies, taip gaunasi, kad
Kur sėmėsi visą tą laiką, va, toliau vis tiek sėmėsi, domėsi būtent tos metodikos? Aš vis dar ieškojimo kelyje. Nu, bet vis tiek metodikos. Bet jau, aišku, turiu jau sutinki, kažkiek. Pabaigti Lietuvos sporto universitetą ir būti aukšto lygio, aš sakyčiau, trenerių bėgime, nu, neužtenka. Ne, neužtenka, nes ten turbūt gal taip pavadinkim, tai yra bazinės žinios. Tam tikro senumo bazinės žinios. Taip, pavadinkim. Kalbėkime viską, kaip yra. Jo, kaip yra. O po to, jeigu tu nori tobulėti, nes tos pačios metodikos, nu, kas yra knygose ir kas yra realybėje, labai skiriasi. Tai viskas reikia per praktiką, per save? Praktika, tuo labiau, kad ir pats turėjęs porą trenerių, kur irgi žiūriu, kad vačiam kaip tobulėti ir plus tobulėjo kaip treneris dar. Pasisimiu kitos patirties, kaip treniruoja, tada aš irgi galiu kažką komplektuoti ir galvoti, kas tinka, ieškau vienam ar kitam žmogui, kas tinka ir tada žiūri, kad aha, tas labai gerai lipo, taip pavadinkim, kitam galbūt tas ne, tai vėl taip koordinuoju, ieškai kur kas ir taip palaipsniui, bet sakau, ieškojame, aišku, tą jau kelią turiu, kaip pasiekti tuos rezultatus, bet turbūt kiekvienais metais, kiekvieną kartą turi tobulėti. Tu turi šeimą, taip? Turiu. Turi ir vaikų, atrodo. Turiu porą mergaičių. Jo. Kiek laiko atima iš tavęs sportas? O, skaitant pats, kur sportuoja, ar apskritai ir su darbu? Kas yra su darbu tau? Kas yra su darbu, tai yra, tarkim, sėdžiu prie kompiuterio, rašau planus, vedu treniruotės ir tada mano asmeninės treniruotės, kur aš pats bėgu. Tu neturi kažkokio tai paralelaus ofisinio darbo ar kitokio darbo, tai vis tiek darbas yra susijęs su tos... Jo, viskas susijęs su sportu, jo. Tai man labai iš to ir gyveni ir pats sportuoji. Taip, tai man labai pasisekė. Nebūna taip, kad jau stovi, čia jau gerklės, ai, pavargau, perdegiau sporte. Ne, kažkaip neperdegiu, man kažkaip patinka su tam žmonėm bendrauti, gal kartais būna tai, kad labai daug, tarkim, būna per dieną treniruočiau, tai kartais tik namo grįžus norisi tiesiog kur atsisėsti ir kokie 10 minučių susirinkur, tylos norisi, aišku, tą tylą gauti, kai vaikai du namie. Tai, va, aš ką norėjau, dar treniruojasi kasdieną? Jo, nu, kartais kas 3 savaitės turiu vieną dieną išeiginę. Ai, šitaip, pastoji tokiu tempu gyveni, ar čia dėl to, kad varžybų aplinkui yra? Turbūt jau galim sakyti, kad pastoju taip ir gyvenu. Taip, a, žiemą? Treniruotis, žiemą, blogo oro nėra, tik bloga pranga. Ja. Kad ir vakar bėgau vakare atkarpas, baigiau pusę 11. O, ten vakargi nusileido ežeras iš dangaus. Nusileido. Kurio miesto Kauno gyveni? Pusė. Ne, gyvenu Romainiuose. A, bet nusileido viso Kauno tas ežeras čia. Aš vano... Kai šniokštė, tai... Jonovas gatvė bėgau, tai nereikėjo namie grįžus dar dušo. Tik rankšluošio. Čia dėjau vakar, tai nerealiai. Supratau. Tai lieka laiko šeimai? A taip saliginai. Prisipažink. Kaip tau atrodo? Čia greičiau reiktų žmonos paklausti. O kaip tau atrodo? Galėtų būti daugiau laiko. Galėtų kartais daugiau būti laiko, bet galbūt toks yra etapas. Sunkiau, kad dar ir dirbu ir dar pats sportuoju. Bet gal ateis laikas, kai daugiau treniruosiu. Būsiu treneris ir kur galėsiu galbūt tuo bėgimu sakyti, kitaip pasimėgaut. Tu nori pasitraukti iš profesionalaus bėgiko į daugiau trenerio pusę? Čia kažkada ateis tas laikas. Ateis laikas. Aš nesakau, kad dabar ar šiar, ar čia, nežinau, kiek metų bėgi dar, čia daug metų bėgi. Bet turi savo susikūręs ilgalaikius tikslus ir tokia vat vizija, kada maždaug tai galėtų būti? Neturiu. Neturiu, kad va būtent ateis... Tu dešimtmečio plano. Jo, neturiu, kad va būtent ateis man 40 metrų ir sakysiu, viskas, baigta. Nežinau, gal aš tada pradėsiu bėgti ultras, ką žinau, kas... 40. Kadangi taip... O mini plaukė? Dar ne. Su vandeniu nedraugauju. Jeigu plaukikų tarime, tai aš nemoku plaukti. Jeigu šiaip pluduruoju, gal taip pasakykim, tai ne. Triatlone būtų įdomu, bet plaukti nemoku, tai ten būtų problemų. Nu, viskas išmoksime, žinai. Tautėlis irgi savo pirmą ultratriatloną varlytę. Okay. Jo, kadangi žiūrovai minėjau, kad visada noriu, jog laidos būtų tokios, kad jūs kažką pasimtumėte naudingo, o bėgimas ypač po visų šitų uždarimų, po karantinų,
tapo populiaresnis, kaip ir visos kitos lauko sporto šakos, tame tarpe ir dviračiai, riedučiai, bet tikrai padaugėjo, pripažįsti, bėgančių tikrai labai taip. Daug ir, daug, ir net atsiranda daugiau bėgančių maratonus, pusmaratonius. Vien pažiūrėkit, kiek jau jų rengiama Lietuvoje. Tikrai padaugėja tų komercinių renginių, paremta, paremta na. Labai šiaip smagu, kadangi aš užaugau su tuo bėgimu, taip sakykime, jeigu atsukčiau kokius 12-13 metų atgal, tai tas bėgimas būdavo įdomiai ir tarkim, tu išbėgtum ir tu bėgtum nu, su timpuom, tai turbūt sulauktum visokių komentarų, kas kaip. Ypač Kaune. Ypač Kaune. Ne, esame Žalino parke, įsivaizduokit. Žalino parke prabėgti timpom. Jo, tai jo, būdavo visokių, visko esu susilaukęs. Dabar turbūt tai yra normalu, kad ir bėgančių, ir su tom pačiam ir timpom yra apskritai daug žmonių. Ir tikrai susiduriu ir va, kai rašau planus, dažnai kas susisiekia, sako, va, pradėjau bėgiot, čia karantinas, kažkaip visai užsikabinu ir noriu kažko dar daugiau, jo. Nes pajutau, kad sustojau kažkur, tai kažko norisi daugiau tobulėti ir nu, tą bėgimą atras galbūt ir kitų kampų ir tada ką, ok, važiuojam, bandom kažką, tai turbūt tas karantinas iš vienos pusės ir į naudą išėjo, atrado daugiau sportų. Ar galiu sakyti žiūrovams, kad jeigu kažkas bėga ir norėtumėte pradėti bėgti profesionaliau, perkelt save į bėgiko daugiau lygį, jau, kad galėtume dalyvauti varžybose, gali su tam susisiekti? Be jokių problemų. Tai vat metu būtinai Remigijaus čia Instagramo, nu, tau patogu Instagramas ar tave kur geriau? Patogu. Patogu, ne? Metu Instagramo nuorodą Remigijaus ir tuomet galite drąsiai rašyti ir tada jau gali dėlioti savo planus. Gal gali aš jį paklausti, kas įdomu. Nu jo, jeigu kažko nepakaks iš šitos klaidos. O aš tada to įsitraukiu į telefoną, nes padariau savo namų darbus, kad mūsų pokalbis būtų kiek įmanoma daugiau informatyvesnis, nes šiaip man asmeniškai aš su bėgimu esu susidūręs tik tai tiek, kiek bėgdavau darydamas kardio daugiau treniruotės, metant svorį, ryškinimasis. Mokykloje atsiskaitimai. Jo, tai ten būdavo, kas ten, kilometras? Kilometras du. Turbūt. Ai, beje, nuo aš ir klaimą matai sulankęs, tai pas mūsų bėgimo būdo privalomas. Du kažkur kilometrai. Nes jo, iš laisvalaik, nu, treniruotės būdavo po 8 kokius bėgdavom, žinai, o du būdavo laiku jau bėgama. Tai nėra taip visiškai, kad ne... Aš nepačiupinėti. Jo, man bėgimas šiaip visai, jis, jeigu rinktis iš visų kardio, man bėgimas visą laiką labiausiai patikdavo, aš asmeniškai nemėgdavau niekada daryti kardio ant treniruoklių. Man bėgimas turi būti lauke, aš visą laiką bėgdavau. Bėgdavau tam tikrų tempų, prie širdies darbo žiedavau ir bėgdavau. Bet iš kitos pusės labai fainant, kada lauke bėgi, gali to tarpo pabūti truputėlį su savimi. Jo, su savim pabūni, plus oras vis tiek, žinai, toks, nu, kad ir gal ten pat bėgi jau 100-ąjį kartą. Bet vis tiek kažkaip vieną kartą viską taip pamatai. Visiškai kitaip. Jo. Iš kitos pusės gali bėgti tą patį ratą ir jau taip. Visiškai kitaip pasidaro. Dėliojasi, tiesiog maršrutą būna, žinai, savo, nu, puikiai, žinai. Tai va, su bėgimu aš nesu bėgikas, bėgęs tik tiek, kiek bėgęs. Gal planuoju dabar atostogas savaitę, tai nebus geležies, tai manau, kad bėgsiu. Biški širdžiai duosiu grūvio, ko trūksta. Gerai, tai va. Kadangi pradėjom apie tą bėgimą, va būtent, ką aš sakiau, kaip pats bėgdau kardio, manau, daug kas iš mūsų žiūrovų, ypač kas yra susiję daugiau su kultūrizmo mėgėjai, geležies mėgėjai, tikrai daug kas naudoja bėgimą kaip kardio krūvį. Norėjau sužinoti iš tavęs, va, kaip profesionalaus bėgiko, kaip trenerio, skirtumai tarp paprasto bėgimo, tiesiog va, bėgimo metant svorį ir bėgimo dėl rezultato, kaip pavadinčiau. Kadangi, aišku, tai labai... Toks, sakykime, gal aš pasakysiu abstrakčiai labai, nes kaip... Skirtumus gal tokius daugiau. Skirtumus daugiau, kadangi kai tu sieki kažkokio rezultato ir kadangi jeigu tu darai dvi treniruotės, nu, pavadinkim, aš darau dvi treniruotės dienoje, tai viena yra pagrindinė, kur tu jau bėgi truputėlį tas pulsas šiek tiek aukštesnis, tai gali būti, aišku, individualiai tas pulsas, bet... Gali vardinti skaičius, kad žmonės suvoktų, nes daug kas dabar skaičiuojasi. 140, 150, bet čia taip, sakykime, tas, kur vadovėlinis, kur iki 150, gali būti, kad ir iki 160, jeigu maksimumus ten 200 su trupučiu. Bet nu čia taip vadovėlinis. Kiek procentų nuo maksimumų reikia numesti? 70 kokio, ne? Ne, mažiau. Mažiau kokio. Mažiau. 60 plus minus. Nu vėl, daugiau, vėl reikia išsimatuoti kiekvienam. Jo, vėl kiekvienam, dėl to aš šiaip mėgstu rašyti kaip ir planus, jeigu pagal pulsą, aha. Tai stengiuosi per visas zonas taip dėlioti, kad visur pabūti, okay. Taip.
visai pažinėti. Bet jeigu taip kalbant, tai apie lengvus bėgimus, tai ryte bėgi vis tiek, nu, tas tempas toks, sakykime, saliginai lengvas, bet jis toks nėra lengvas, kur kai mes dabar bėgom koja už kojos. Mhm. Čia bėgom lietai, ne mes? Mes labai lietai bėgom. Atsiprašau labai, bet mes labai lietai bėgom. Man jau buvo greitai. Aš galvoju, jeigu aš taip bėgčiau, kokių 10 km man būtų šakiai. O pavyzdžiui, vakarinė, kada bėgi, tai jau aš stengiuosi išvis ten koja už kojas, gaunas ten 120-125 pulsas, būna net ir pulsas retesnis, būna net ir ten 115, bet jau tada ir greitis atitinkamas. Ten 4-3. Vakarinis bėgimas būna lengvesnis pas tave. Jo, tam, kad tiesiog atsigauti ir plus susirinkti dar ir tą bazę, kilometrų plusas, tai turbūt, o kai jeigu tu esi po vieną ten treniruotę mėgėjęs, tada to žemutinio mažiau lieka tų bėgimų, tokių lėtesnių. Tada jau galbūt rengiesi ten koks 135, 105, tokių kur rekoveriniai tokie bėgimai, bet toks kur ne visiškai jau kur iki 130, bet jau truputėlį jau įlendi aukščiau truputėlį. Gaunas toks trumpesnis prabėgimas tam tikrą distanciją, ne? Na, tai gali bėgti 15 km, 10 km. Ne. Žmonės ruošiasi, aš, kurie bėgikai, iš bėgikų pusės, jeigu žiūrint. Jeigu žiūrint, kas žvis nebėgioja ten kaip jūs, tai jūs tada jau ten tik žymiai mažiau bėgat, kas be ko, bet iš bėgikų pusės, tai tada jau tas recovery bėgimas, kur jau ten 130-140, toks, kur jau visiškai po varžybų, galbūt kitą dieną tu bėgi tiesiog atsistatyti, taip pavadinkim, tai tu stengis ten žvis labai koja už kojos, tada žiūri tik pulsiuką, nesvarbu. Jeigu bėgi kokį longraną, galim įlysti truputėlį aukščiau. Kas yra longranas? Longranas yra, kai tu bėgi savaitgalį ilgą. Priklauso, kam tu ruošiesi. Jeigu ruošiesi maratonui, tai gali būti 30 km, 35. O jeigu 20. Nesiruoši niekam? Jeigu niekam nesiruoši, tai gali būti longranas ir 10. Jeigu kiekvieną kartą tu bėgi 3-5 km, tada jau toks... O savaitgalį padarai prabėgimą ilgesnį? Toks ilgesnį savaitgalį. Tai jau čia vadinasi longranas, kur toks nėra drastiškai, bet tu ilgesnį bėgi, ne tokį nestandartą. Tada jau galima ten, tarkim, sakyk, 155, toks kur toks pusiau, nei jis sunkus, nei jis lengvas, bet toks ritmukui bėgi. Vėl, labai nuo tikslų priklauso, pavyzdžiui, aš pas, kai ruošiuosi, tai bėgu kartais 40 sekundžių nuo maratono greičio, 30 sekundžių nuo maratono greičio. Toks, tarkim, man maratoną reikia bėgti, kaip pavyzdys, 30 km, tai aš bėgu... Pasiai žiūrom, kas tas 30. 3 minutės ir 10, tai yra kilometro greitis. Laikas. Laikas pačio kilometro, tai... Patį tą long runą, 35, pavyzdžiui, kilometrus, aš bėgu tada kokias 3 minutės 40 km vieną. Ir tą visą distanciją, plus minus ten... Mietai visai. Nu, išlaikau stabiliai. Nu, tai aišku, jeigu įkalnė ar kas, tai taip keičiasi. Tai stengiuosi tos pulsus taip skirtingai ir skirtumas tiesiog tarp bėgikų, kurie jau meta toks pagrindinis, kad bėgikai visiek jie turi tobulėti ir ieškoti, nu, kelt savo kartelę. Taip. O kurie jau ten svorį... kurie nori numest ten svorį, tada jau griežtai tas pulsiukas, ramiai. Kokiam turėtų būti tavo nuomonė intervalė? Manau, iki 130-135 jau čia užtenka. Jau. O jeigu norint biškiai, kad patreniruotis... Jau, jeigu jau širdies nori, kad turbūt yra, tai jau reiktų bent jau 140, bet vėl čia labai individualu. Kaip tą paskaičiuoti? Įsivaizduoju? Aišku, tai standartas yra toks, kur, nu, 220 minus amžius, taip sakykim, bet galima pasidaryti ten, tarkim, nu, čia jau būtų... Čia toks, sakykim, kur visiškas vadovėlinės, bet dažniausiai aš kaip darau, tai duodu pradžią treniruotės ir prašau pagal savijautą bėgti, tarkim, kažkokias intervalinės treniruotės ir aš matau plius, minus ir, pavyzdžiui, daro kažkokį, nu, tarkim, po minutę kažkokį darbelį ir sakau, kokius porą kartų maksimaliai užbėg. Nu, ne maksimaliai, bet jau smagiai. Ir matai, į kurią pusę važiuoju. Nu, tarkim, matau, kad jau 200. Tai jau galiu pagal tai spręsti plius minus, kad jo pulsas bus ten krosiukas galbūt iki 155, kuris, nu, komfortiškai bėgs, o kur negausis taip, kad toks, kur trypia koja už kojos, kur nėra itin malonu irgi bėgti koja už kojos, kur tavo greitis. Arba testas dainų slėnis, bėgi į laiptelius, į kiekvieną laiptelį maksimaliai, atsiputi ir kol tavo užbėgi, palaukiu, kol dar pulsas kyla, užsirašai tą maksimum, vėl nusileidžia, vėl maksimaliai pam, ir tol, kol tas pulsas kyla, ir tada ta irgi toks, pasigauni. Kol tą maksimum. Ir matai, jeigu ten, tarkim, penktą kartą bėga, buvo prieš tai ten 190, o po to žiūri 180, ten kokie 5, jau žinai, 190, nu toks vėl plius minus čia, plius minus ten 5 dūžiai gali būti. Tai va toks irgi galima sužinoti. Arba
yra ant bėgtakio, vėdų makso testai, tai irgi kaip išėtis. Ne visi bėgtakiai patogus tam. Nu, man asmeniškai bėgtakis visiškai nepatinka, aš jau geriau per pūgą, per lietų bėgsiu laukia negu ant bėgtakio ir truputėlį ir kitoks pojūtis, galbūt, kad tą pojūtį visiškai atstot, galbūt 1% bent pasidaryti įkalnę, tada ant bėgtakio, tada bent jau kažką tokio jauti. Nes jeigu jo nepadarai, toks po to nulipė, aš važiemą buvo plikledis, man reikėjo 30 bėgti, nu aš neturėjau pasirinkimo. Arba koją nusilaužiu, arba ant bėgtakio išprotėjau, nu tai rinkausi ant bėgtakio. Tai po to nulipė ir tos nesupranti, va kojos va toks ir galvos sukasi, tai toks prisėdau, pailsėjau. Aišku, sporto klube, kai ateina bičas ir sako, aš kai atėjau ir sakau, ar pas jūs bėgtakis 20 km per valandą? Sukasi kilometrų per valandą. Ir į mane taip žiūri, nežinau, jūs gal nuveikėt, pažiūrėkit. Nu, tai taip, žinai, jiem tokių skaičių nereikia. Jo, jiem nereikia, bet įdomi turbūt, ateina bičios ir beveik 2 valandas ant bėgtakio, ten nulipa. Daug prakaituoji, kai bėgi? Sakyčiau, kad nelabai. Nu, jeigu nesi tas, kur dar aplinkų reiktų paklodžių, žinai, kad suvalyti ne, viską. Nesu iš tų. Nes aš matęs tokių ir tai būna. Ja, būna žmonių, kurie labai imlus prakaitui, taip gal. Ja. Bet pas mane nėra. Aišku, ant bėgtakio kitaip. Ten jau kažkodėl ten bėga gerai prakaitas. Kiek laiko reiktų ruoštis, norint pereiti vat, prie jau tų ilgų distancijų bėgimo? Vis tiek tai turi būti etapai. Bet esi bėgiojantis. Jo. Jeigu esi bėgiojantis, pabėgioji ir tarkim tu sakai, aš noriu bėgti rudinį maratoną. Nu, lieka taip grubiai 3 mėnesiai, 3-4 mėnesiai. Prieš tai ten bėgioji gal pusmaratonį, galbūt esi prabėgęs, tai drąsiai. Nu, tarkim, esu prabėgęs 10 km, taip porą kartų į savaitę tik tai. Ir sugalvojau maratoną prabėgti. Tai kiek laiko gali prireikti pasiruošimas? Nu, tai sakyčiau tada pačiam bent jau 4 mėnesių toks kur pasiruošimas, kur jau tvirtai, kad tu prabėgsi maratoną. Principe, tu tokiam žmogui galėtum sudėlioti tą planą, kaip jisai galėtų į tai įeiti. Jo. Jam tokių 4 mėnesių reiktų. Jeigu, aišku, būtum bėgęs jau kokį pusmaratonį, tikriausiai porą mėnesių užtektų, ne? Ne, 3 mėnesių, vis tiek reikia pajusti tuos, kur kalbėjom, kad ilgi bėgimai, longrenai, tie vis tiek tokių reikia, bet toks kur saugesnis variantas. O jeigu, tarkim, bėgu į savaitę porą kartų po 10 km, norint bėgti maratonui, tarkim, sugalvoju, kad noriu ten už 4 ar 5 mėnesių, ar tai reiškia, kad turėsiu pradėti bėgti kasdieną, ar nebūtinai dar? Nebūtinai, galima ir su tom pačiom 2 treniruotėm prabėgti maratoną, tik tai tikslas, jeigu tu sakai man... Prabėgti? Jo, sakai, aš noriu važiuoti, nu nežinau, tam fainį atostogos, kaip pavyzdys Atėnų maratonas, ir aš va ten būnu ir kodėl neprabėgus, nu, prie to pačio, nu, pajus, kas tai yra maratonas, vis dėlto, okei, nu, tu pasiruoši, tu prabėgsi tą maratoną. Jo. Bet jeigu tu nori rezultato, tada sakysiu 2 kartai, sorry, bet... Kiek reiktų į savaitę? Nu, bent jau 4 kartų toks, kur jau geriau būtų. Tai 3 kartai irgi, bet 4 kartai jau toks garantuotas būtų. Supratau, okei. Taip. Dabar man dar labai įdomu, kaip atrodo apšilimai būtent prieš bėgimus. Ar tai yra papildomai skiriama, ar kaip mes šnekėjom, tiesiog galima lietai pradėti bėgti ir išilti. Nes vis tiek, nu, dėl tų tam tikrų prevencijų, ypač jeigu žmogus, tai nėra dažnai bėgiojantis, ir jeigu bėgiojantis, gal skirtumai tokie. Kas, tarkim, bėgiojantis dažniau, tai tam prieš kokius bėgimus, tai praktiškai net nereikia. Ramiai tu išbėgi, įsibėgi, įeini į tą bėgimą ir vėl į savo tą ritmą ir bėgi tada. Ten gal po kaip yra bėgi, tada daugiau skiri tempimo pratimams, statiniams pratimams, volui galų gale, gali savo vartytis. Aišku, jeigu tu darai kažkokius intervalus, tada dar kitaip yra ta visa pramankšta. Tada tu prabėgi tą, vadinkim, 3-4 km pramankštą. Čia tokia įsivažiavimui, tada sustoji, prasimankštai visą ten dinaminį pratimą, visai prasimankštinį, prasisukinėjai, kojas ten pramankštinį, prasisukinėjai, pasidarai keletą spec bėgimo pratimėlių, pagreitėjimą, ten kokius 3 kokius trumpus, nu ir ką, tada ten, ar, jeigu reikia kedus persimauni, kaip pavyzdys, užsidedi treniruočių kažkokius batelius, ten varžybinius batelius ir tada darai tas atkarpas.
po atkarpų vietą, to atvėsimo dalis, kur tu ramiai prasibėgi vėl 3 km, skamba kosmiškai atsigavimas, kiekvienas atskirai, suprant, tai ir tada vėl, tam galbūt volas arba galų gale tam painik šiek tiek atsigauni. Jeigu tu ten dažnai nebėgioji, tarkim, ten 2 kartus į savaitę, nu, tai tada bent jau reikėtų tikrai tu, kaip minėjau, dinaminių tokių, kur prasukit ten ir čiurnas, keliukus, pats visas. Sąnarius būtent sukai. Jo, būtent viskas, kas su judesiuku tokiu, pam, prasisukai, o po visko jau ten statiniai gali ant kelimėlio sėdėti ir tam prie kojos medituoti, ar ten Facebook'e atrašyti kažką, kol tempi koja vieną ar kitą, tai tokia visai gerai mums. O kas jau reguliariai bėgioja, užtenka ramiai pradėti ir įsijudėti. Dabar klausimas toks, būtent apie jau bėgančius. Reguliariai. Ar jums reikalingas papildomai fizinis pasirengimas, tai yra būtent sporto salėse, galbūt kažkoks papildomas vat, kojom treniruotės skirtos? Taip, bendras fizinis labai, sakyčiau, čia bėgimas, čia bendras fizinis, vienas su kitu eina, nes ne tik kojom, nu, aišku, viršutinė dalis mažiau dirba. Bet vis tiek, žinau, vis tiek, tam pristraukimui vis tiek turi padaryti bent jau 10, kad tu... Kitas kočiokas nepadaro. Nu, bet jūs daugiau užtat iškelėt, įstumėt ir panašiai. Tai... Mes sveriam 2 kartus daugiau, ir... kai kurie 3. Jo, ir daugiau sveria, tai bendras fizinis labai svarbus. Aišku, lengvi svoriai, daugiau pakartojimų, ten ir suštap. Tai pats į salę irgi eini? Einu, ir tam, kad ir su štangutė pritupimus padarau, tik tai tiek, kad nu, nesidedu tikrai baisinių svorių, tam 6-7 kg pasidarau. Kaip dažnai į salę keliauji? Labai priklauso nuo pačios savaitės intensyvumo, jeigu labai daug kilometrų, daug intensyvumų, tai 1-2 kartai paskui. Bent jau, ne? Nu, taip, salytės aš gal labai nesu mėgėjęs, aš gal daugiau ant kelimėlio su savo svoriu mėgstu labiau daryti pratimėlius. Bet principė, norint, nu, bėgantiems... Būtinai reikia bendras fizinis. Neužtenka vien bėgti. Neužtenka. Kartais bendras fizinis dar labiau ištraukia... Ypač rezultatai, tikriausiai. Ypač rezultatai. Jeigu žmonės pasirinka ten, ypač trail bėgimus, kur ten bėga taip žemyn aukštyn, tai čia irgi pas mane kaip yra ir sako, vis dėlto gerai, kad ten mes darom ten kokius nors šuoliukus, dar kad mes Lietuvoje neturim, kai nuo kalno reikia bėgti 5, pavyzdžiui, kilometrus. Ir tada nu, tikrai, bėga, ne? Tikrai nėra Lietuvoje ir tikrai tada pajauti, kas yra keturgalviai. Ir tada galvoju, į kalną lengviau bėgti, tai tas bendras fizinis ir po to sako, gerai, kad mes, nu, ariam, dirbam. Ir tas atsiperka po to. Rado. Galų galia prevencija nuo traumų. Nu taip, vien dėl tų pačių sausgalio darbo, ne? Nu taip. Okei, okay. Užuojam toliau. Kaip reikia teisingai pasirinkti avalynę? Čia labai geras klausimas. Mažai žinomas. Mažai. Gal... Dabar jau gal... Jau ar užtenka nueiti pora į Nike parduotuvę, paklausti konsultanto, ar jis parinks tau tikrai teisingai avalynę? Ne, reikia truputėlį ir pasiskaitinėti, ja. Pasižiūrėti. Yra ir parduotuvės, kurios ir daro ten specialius testus, pagal pėdos tipą parenka avalynę. Šiaip, jeigu treniruosi jau intensyviau, tai tų batelių tu turi, nu, 3 gal poras, tai pavadinkim, tai vieni yra varžybiniai, aha, kiti galbūt, kur tu bėgi tuos greitesnius krosiukus ir dar treti, kur yra, nu, recovery, kur tu iš vis koja už kojos išbėgi prasibėgti. Tau dabar čia kurie batai? Čia mano recovery, čia kur lietai, lengvai su šitais prasibėgti. Tu turi kiek porų pats batų? Nežinau kiek. Okay. Bet teisybė, kad bėgimo batai, jie turi savo kilometražą. Taip, turi, tai dėl to su varžybiniais bateliais reikia ir stengtis su jais nebėgti kiekvieną dieną, tuos taupyti. Jo, jo. Aš asmeniškai turiu, kur varžybos tai yra tik varžybom ir tokie patys yra, kur tik treniruotim. Tai kiek dažnai reikia keisti batus bėgimo? Priklauso, kiek bėgi, jeigu 2 kartus bėgi per savaitę, tai ilgiau užteks metams. Tai aišku, ten gamykliniai dažniausiai būna parašyti kiek, bet aš asmeniškai iš patirties jau tu jauti pojūtį, kada tu bėgi su normaliu batu, jau viskas yra, bet kada jis jau baigėsi jo galiojimo laikas, gali jis atrodyti va puikiai kaip taip. Dabar, puikus, taip.
išplauni, puikus, nuostabus batas. Bet jau tu bėgi, tarkim, asfalto ir tu jauti, kad jau tavo pėda, nu, toks jau nebėra amortizacijos, aha, tu jau bėgi, jauti, kad tas jau lyg basas bėgti, nu, asfalto toks, aha, jau kur jau gal jau reiktų keisti jau, okay, tada, toks iš savijautos, jeigu, nu, nėra galimybės ir ten neskaičiuoji, kiek nubėgai ir panašiai. Tai toks iš savijautos pusės. O dar taip, kitaip paklausti, kiek yra svarbu mėgėjams, bėgikams, turėti iš tikrųjų skirtus batus, avalynę būtent bėgimui ir nu, tiesiog random kedų. Nu, tai random. Kaip tai skiriasi? Nu, tiesiog pasirinki random kedus, kaip pats sportavau su inkariukais, krepšinio batais. Gerai, buvau jaunas, traumų negavau, bet šiuo atveju tai turbūt didesnė tikimybė gal traumą. Vis tiek, kas traumos galimos? Tai, tarkim, gali būti kelio skausmas, achilą, gali pėdą, su tokio... Jeigu bėgi ir tau kaista pėda, ten skauda kažkaip, tai reiškia, tikrai avalynę apie pasukurį tvarkyti? Jo, jau reiktų tvarkyti ir tie inkariukai, kaip dabar mes juokam, tai jie tikrai nėra tinkami, nes... O, ne. Tai reikia jau tikrai bėgimo į bėgimo batelius investuoti, turbūt verta, nes tikrai... Kiek kainuoja normalus bėgimo bateliai? Nekalbu profesionalų lygio, ten, vat, kaip jūs jau varžybiniai, bet tokiam mėgėjas už porą šimtų eurų gali nusipirkti? Na, tai mažiau pusų, 100 pėm tam tarp. Man pavyzdžiui, tas rodė savo, ten po 300 varas batus. Ten, kur 300, jau ten jau yra... Jis... Sakė, 400 km vienas. Jo, jie nedaug ten. Next, tai Alpha Fly, iš vis jie dar mažiau atlaiko ten. Vis pagalvis proksta, ne? Ne, praranda tą visą savo amortizaciją ir po to tiesiog... Šitie batai tikriausiai nėra skirti bėgimo, ne? Nepanašu. Nu, tokie, gal sakyčiau, daugiau salės batai, ne? Daugiau salės tokie. Eiks nusipirka, kada jeigu pradėsiu bėgti. Daugiau. Nu, tikrai didelį skirtumą pajausi. Aš vis pagalvodau, bet vis neprisiruošiu tiek bėgti. Batus rinktis pagal tą tinkamą greitį. Vis tiek ten jie, kiekvienas batelis turi savo dar greitį. Kas tau gali tą pasakyti? Google, visą galį. Mes konsultantų lygis nelabai bus lietuvių. Galbūt tiek labai nesidomi. Tarpsime, tau ateis, parašysiu bėgimo batelį, to parodys, kur yra bėgimo batelį. Aš įsivaizduoju, parduos tai, kas reikalinga parduoti, arba kas turi maržas. Jo, tai tarkim, jeigu tu ten bėgikas esi 5 minučių, tai tada didelis klausimas, ar tikrai tau reikia už tų 300, kur skirti bėgti, tarkim, 3 minutės ir iš 3 minučių. Mes čia apie kilometro greitį vis dar kalbam. Tada, nu, jie galbūt to pačios neduoda naudos atgal. Tai gal geriau truputėlį nusipirkti, kurie plius minus į tą pačią pusę bėga galbūt. Supratau. Gerai. O dar prie avalynės dėl pačios aprangos. Sutinku, ten bėga gali timpos, gali maikutė čia, bet tarkim jau bėgant ilgas distancijas, bėgant porą valandų, kad ten tau nepritrintų ir visą kitą, čia reikia irgi teisingai pasirinkti aprangą. Galbūt dar apranga kaip apranga, bet ką padaryti, kad nenutrintų, tai galima dabar ir geliukai, kur tu spenelius, tarkim, kirkšnis išsitepi, kur tau nepritrina, arba pleistrą užsiklyjuoji, nes ilgus nuotolius bėgant būna visko, čia nukraujuoja, verkia speneliai, kirkšnis gali pritrinti, tai gali būt, kad ir ten šortai bėgimo, ar ten timpos, ar dar kažkas, būna vis tiek, kad pritrina, kartais būna, jeigu ten dar link ten, tai visko būna, tai tada tu vazeliną paprasčiausiai gal pasiimti, įsitrinė, kaip pavyzdys kirkšnis, čia užsiklijuoji, toks kaip saugiausias variantas. Mm. Ok, tomu. Taip, dabar... Šiaip per maratoną taip dar įsitrinė, tai visą laiką, taip, čia procedūra tokia, kur normali. Nu, bežinai, aš įsitrinė, kad naujokį, kas nebandė, gali užsirauti ir... Tai varžybose dažnai matai, kad jeigu dar balta maikutė ir akivaizdžiai matai. Jeigu kas nors žiūrite iš kebros ir planuojate bėgimą, aš žinau, kad tokios mažos detalės gali labai sugadinti viską. Labai gali. Tai tada arba lieka išsikirpti. Arba nusimėti. Arba jeigu oras leidžia, tada nusirengti jau. Ok. Bėgant, ar jūs geriat vandenį, vartojat kažkokius geliukus, nežinau, angliavandenius keisus, kaip čia naudojate, kokią metodiką? Taip, pavadinkim, tai maitinimas įsieina, ypač jeigu ten bėgi tuos ilguosius bėgimus, varžybos. Ilgus. Jo, ilgus bėgimus, maratoną bėgant, kai kas ir per pusę maratono vartoja, kas, nu, jeigu ten bėga ar 2 valandų, tai geliukai, angliavandeninis gėrimas, pagal skonį ir panašiai ten atsirenka, tų firmų yra daug,
Aš asmeniškai geliukų netoleruoju, man kažkaip nieks nesuveikia, aš nesusibendrauju, tai aš renkuosi gėrimą angliavandenį. Izotoniniai kažkokie ar angliavandeniai pats darai? Angliavandeniai, grinai angliavandeniai. Tai jau jie paruošti būna ar pats darai? Būna paruošti, tiesiog iš pakelio prisipili. Ai, su vandeniu sumaišai, ne? Jo. Tai ten gliukozė kokia nors greičiausia, ne? Martinas, tai realiai ten daug angliavandenio, ten realiai cukrus. Gliukozė, principai. Jo. Elektrolitų dar kažkas duoja, ne, biškai? Ne, ten grinai nėra elektrolitai, tai yra, užkirto, Vitargo. Jo. Dar ten būna. Bet Vitargo, matai, yra... Toks... Tai yra vėl irgi angliavandeniai. Jo, angliavandeniai, bet dar yra plus ir šitų elektrolitų ten būna. Nu, ne visas Vitargo. Ne visas, ne visas. Tie, kur kibiruose būna, vieni būna su elektrolitais, kiti būna be elektrolitų. Tai bet... O atskirai elektrolitų ne pats nenaudoji? Naudoju, bet daugiau po visko. Nu, po treniruotės, kai ilgą laiką pasidarai, ten gurkšnuoju, kaip pavyzdys. O bėgant, tai aš ten Mountaino nusiperku, tai ten... gan didelė ten stiprauto dozės cukrus angliavandenių ir tada aš tik tai tą. Kada pradedi gerti? Kas 5 km. Tu kaip buteliuką su savim bėgamas? Turiu buteliuką, aš varžybuose dažniausiai galiu pasidėti ant stalo. Ai, bėgdamas. Maratone yra galimybės pasilikti. Jo. Arba turiu kompaniją, kuri kas 5 km man paduoda. Aš prabėgu pasiimu, kas ekonomiškiau yra, nereikia ten medžioti. O tai kokį kiekį turi išgerti? Pats kaip išgeri. Realiai tik gurkšniuką tu išgeri, nors ten pasidarai butelio tiek, stengiasi tą mažą buteliuką, kad tau patogų rankoje nešti, tai ten gurkšniuką atsigeri ir meti į šoną. Turi komandą paimti? Jau nebeima komandos, vis tik to butelio nebereikia, nes tada kas 5 susidėliojau ir yra 8 buteliai. O ką, pavaržybų butelius paskui nesusirankiuoti visi? Ne, tiesiog ten būna jau, kada maratonė, visi iš šiukšlės surenka. Įsivaizduokite, tu buteliukų pribėjai. Jo. Aišku, kai būna didieji maratonai, tai iš tų gali turėti labai maža dalis, ne visi gali pasilikti ant to staliuko. Nes yra elito grupiai skirta tik ten staliuko mėgėjams, netai pasisekė. Tu prie elito grupės? Dažniausiai būnu ten. Kaip turi užsitarnauti, kad jie papultų? Rezultato. Rezultatas, tai neparašys. Buvo faktas laikas, kada nepapuldavo jie? Buvo ir kad ir elito būna vis tiek stengiuosi susiorganizuoti, kas paduotų gėrim, nes tai yra daug paprasčiau, nes tu bėgi, pasiimi ir tau nereikia ieškoti, nes jeigu ant stalo palieki, tai gali nereiškia, kad tu rasti tą savo butelį, nes kažkas prabėgė, ypač iš Kenijos atstovai mėgsta, ai, gal gerai bus ir šitas. Rimtai? Ja, visko būna, aš vieną maratoną bėgu. Jau būtent iš Kenijos, jie kaip čigonai kokie bagia ar ką? Nežinau, jie tiesiog dažniausiai galbūt, kad neranda savo, tiesiog kitą pasiimi. Ką paimė tarp? Jo, nes kai tu bėgi, tarkim, europiečiai, jeigu nepasiimi, tai nukrito, dabėga vandens, bent pasiima ten kažkokio izotoninio, pasiima, kažką, vis tiek. Jie grįž prie to buteliuko pasiims, jeigu jo, nebent ekstra. Tai kas 5 km, ne? Jo, kas 5. Jeigu kalbant apie mėgėjus, tai dažniausiai turi diržą, ten geliukai ir tada prieš vandens punktą, ten vandens punktai būna kas 2,5, kas 3, įvairiai. Ir tada geliuką, šiek tiek atsikandi to geliuko, vandens ir tarp judi toliau. Ne, nes ingeliukos irgi angliavandeniai taip pat. Vėl, bet čia ieškojame, čia vat, per tuos ilgus bėgimus tu turi atrasti. Tas pats man tinka Martinas, kas kitam galbūt visiškai netinka ir jis sakys, gal aš izostaro kokį gėrimą pasirinksiu, kaip pavyzdys. Ar ten Vitargo galų gale pasirinks, nes turi ieškoti. Arba... Oškia. tas pats su tais geliukais, jų irgi yra tų firmų pilna, tai galbūt vienas... paims, tai geriau per treniruotę išbandyti ir per treniruotę sustoti ten kur nors miškelį, negu... Vis tiek, tokius dalykus reikia išsibandyti jau iki... Jo, būtent per tuos long runus, kur kalbam, tai ilgus bėgimus, bet ten reikia viską bandyti. Nes jeigu tu bėgi 10 km, tai tu nieko, tu net angliavandenį, net neišdeginsi angliavandenių vėliai. Išdeginsi? Jeigu bėgi 40-50 minučių, vis tiek, bet labai mažai, negu 2 valandas tu atstovėsi bėgdavas. Ok, mityba. Kaip atrodo bėgikų mityba? Ar dedi viską į burną, ką nori, ar vis tiek žiūrisi? Pas mane viskas, kas telpa į burną. Viską valgau, kaip pečius. Bet atkreipi dėmesį vis tiek, žinai, tarkim, varžybų ten pasiruošimas, kad taip susirinkti kažkokius kiekius angliavandenių per dieną, baltymo, žiūrišus dalykus? Ne, pas mane jokio skaičiavimo nėra, nes...
turbūt, kad apskritai visą dieną tokia aktyvi, dar jeigu skaičiuočiau, vien belaukiant jau ledus kapojau. Nebūtinai skaičiuojant, bet tiesiog nu, atsižvelgti, žinai, kad, ne, galbūt, kad turėtum pakankamą kiekį, žinai, to pačio kaloražo, nu, tos energijos, iš kad būtų irgi bėgimo, žinai, vis tiek angliavandenių užkrovas, kažką tokio bando žiūrėti, skaičiuoti, daryti. Anksčiau tai darydavau baltymų dietą, gal taip pavadinkim, tokį, kur moksliškai galbūt ir nėra įrodyta. Ką tu vadini baltymų dietą? Tik yra 3 dienas jokių angliavandenių. Okay. Ir tada 3 dienas atmetus varžybų dieną, tada 3 dienas valgai angliavandenius, užkrauni. Užkrovo. Bet, nu, išsituštini glikogeną principai ir užsikrauni. Jo, tai čia mes tai darom kultūrizme. Bet labai sunku. Mes darom po porą savaičių. Ja, tai tikrai mane supranti, bet užtenka 3 dienų. Tarkim, aš sveriu ten plus minus 60-61 ir tu sveri 58 ir tau dar reikia bėgti. Ir tu nieko nebenori, nes tarkim... Turim treniruotis lėtai. Jo. Ir tarkim, tu, kur normalioje treniruotėje galėtum lėtai bėgti ten 4 minutės, 4:10, kur tu kaifuoji. Va, tiesiog. Tu bėgi 4:30, 4:40, kur nu, plus ten 30 vos nesekundžių, tau žiauriai sunku, tarp esame tu mintysė, va, save jau, ką tu darai. Aš įsivaizduoju, kad jūs greitai glikogeną išdeginat. Labai greitai. Nes jis nedidelis, žinai, nėra raumenų didelis kiekis ir automatiškai to glikogeno atsargos daug mažesnės negu pas didelį, žinai, žmogų. Mhm. Ir tau dieną didelį tikriausiai glikogenas jau... Man jau antrą dieną jau prasideda lomkės, taip pavadinė, apie trečią aš jau ten tyliu ir laukiu, kada yra, atsiminu, sesė važiuoju su dviračiu, aš ten turėjau 16 km prabėgti, toks ir bėgi ir tau kilometrai tie eina taip lietai, kad nežinau kaip. Ir aš jau svajoju apie bananą, sėdėjęs, ir aš atsiminu, pasiėmiau bananą, valgau tą bananą, sakau, nu, sakau, koks jis saldus, sakau, tu paragauk to bananą. Jausti. Jo, sakau, taip, koks jis skanus bananas, sakau, im, paragauk, sakau, normalus bananas, paprastas bananas. Bananas, kaip bananas. Ja, tai, bet dabar to galbūt mažiau taip darau, nes tiesiog stengiasi tą savaitę daugiau angliavandenių pavalgyti ir viskas, kad nu, okay. Šiek tiek daugiau jų būtų. Bet taip pat būtent, jeigu varžybų savaitė, tai atkreipi dėmesį vis tiek, kad angliavandenių mitybė ja, daugiau. Vis tiek energija. Kartais prieš startą mėgstu daug saldumynų. Prieš pat startą? Likus parai. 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 Nes vis tiek, žinai, negali savęs labai prieš pat startą apkrauti, negi prieš ilgą treniruotę, nu, pusę valandos nu, nebus gerai, jeigu ten prikirsi ypač dar riebiau kažko, ne. Žinai. Kartais labai gerai bėgas, kada nu, darai treniruotės ir tarkim sekmadienį bėgu ten 30 daugiau kilometrų ir iš vakaro kažkaip kartais kai sukrenta ten pica, kola, fantastika, kitą dieną. Lygitas pas mes į salę, žinau, jeigu protingai hebra pasidėlioja, padaro iš vakaro užkrovas, tekant žinia, tokias geras refiks būna, kad wow. Bėgi nesupranti. Ja, sakai, energija ir jėga. Dar geriau kartais tas greitas maistas. Ok, tada prie to pačio, kadangi maistas, tai dar įdomu labai ir papildai. Kaip atrodo, apie pačias varžybas jau šnekėjom, vartojau, kaip tavo atrodo pačiam racione papildai? Ne, tai čia vienareikšmiškai... Ką vartoju ir pasakyta, vat, aš asmeniškai vartoju galbūt daugiau vitaminų, iš vitaminų pusės. Kokių? Cinkas, varis, geležis, vitaminas C. Atskirai jos komplektuojasi atskirai, atskirai geldžiu. Magnis, kalis, cinkas, nu va taip labai, nu vis tiek einu pas kineziterapeutą, kuris patarė, ko tuo metu būtiniausiai. Al kineziterapeutas patarė kokius vitaminus vartus? Yra toks Jurijus Vaščenkovas, kuris, aš sakau, kad jis yra vudu. Tau ten judina rankas ir sako, tau to ir to trūksta. Labai įdomus bičas. Verta. Čia Kaune. Nu, mes turim vieną irgi žmogų savo sporte. Dabar bijau suklys, nes man vis maišus ir kluotojai, ir kanojininkai, jie du skirtingi dalykai. Jie prigalvoja, kad tas pats, žinai. Ne, jie visiškai skirtingi, bet aš visą laiką maišausiu su kuriais jis su baidarė, man atrodo. Okay. Nu, tiksliai nežinau, tai jis va tuo užsiima, tai... Jis to principai dėlioja papildus, ką reikia iš daugiau gal iš to, ko iš vitaminų, ko šiai dienai reikia, jeigu mato, kad ten, nežinau, magnio galbūt trūkumas, ten aišku, dar kraujo tyrimą pasidarai ir matai, kas magnis man, tai yra kaip vanduo, aš galiu gerti, jokių problemų, labai aš jį. O žinai, kurią formą magnio pats vartoja daugiau? Ar... Aš daugiau mėgstu, aišku, saldžią formą, tai... Milteliais tabletėm? Milteliais. Aš ten, kur būna tas gal magnis B6 forte, visokiai panašiai, ne? Būna tas forte ir būna atskiria tik magnis, pailgas toks. Bišiukai, ir viskas, ir toks, nu, dar skaičių plius ir šiaip tablečių daug užtenka. Daug magnio reikia, ne? Daug magnio reikia. Aš dukart... Kalio irgi jaučiu nemažai reikia? Kalio, kalis pas mane, jis visą laiką plius minus gerai, bet magnis eina kaip, nežinau. Kiek cinko vartoji?
Cinko dažniausiai užtenka vieną tabletę per dieną. 15 mg plus. Lygtais 15 mg. 15. O magnio maždaug kiek miligramų? 800. Į dieną, ne? Ryte, po to dar vakare. Labai gerai patreniruočiau iš karto. Jo, būna, kad jeigu turiu su savimi ir jeigu grįžtų namo, tai tada jo. Ta pati kortizolį biškai prislapina, žinai. O iš papildų tai multipro toks, nežinau, turbūt tai įnamiausias visur gal jis toks. Multipro čia, vitaminas multivitamino, ne kompleksas šoks? Toks kompleksas, toks. Yra ten belinkiek tų tablečių, gal 7, o kiek ten tų tablečių. Maišiukai. Tokie maišiukai. Tai iš tų, o... Kur pirkėsi? Maistas sportui. Maistas sportui turi multipro? Jo. Kokios šie firmos? Saitekas koks nors? Nepasakysiu tiksliai. Tai jie turi, tai va iš tų daugiau. Nu ten kartais kokį, dar galvoju, kas čia tokių irgi. Kaip amino rūkštis, baltymas, kaip atrodo šitie reikalai? Šitie reikalai pas mane liūdni reikalai, kažkaip... Nejauti poreikio? Nejaučiu poreikio. Kažkaip nejaučiu poreikio, gal kažkada bandžiau amino rūkštis, bet aš net nežinau, ar nepajutau, kad didelio skirtumo. Ar veikia, ar neveikia, kaip buvo taip pat, kaip bėgi, taip pat jauti sunku, taip ir, kaip ir be jo. Tai tokio... Vienodai, ne? Vienodai, tai kažkaip ir nedėjau daugiau į... O nebandyti su kretinu biškiai padraugauti, ne. Betalaninu? Ne. Nes nu, šitą bėgikų populiarėja, dviračininkų populiarėja kretinu. Jo, žinai, bet kažkaip tą turiu daugiau į tą pusę, ką jaučiau visą laiką, tai tą ir plius minus ir laikausi. Tai pasie tokių daugiau sveikatos vitaminai, o pačių sporto papildų kaip sporto nelabai yra? Jo, nelabai. O glutaminą kokį nors dėl imuninės sistemos, dėl skrandžio, dėl... Ne. Aš toks labai mažai pas mane, labai mažai. Mažas racionas, tikrai mažas racionas. Okay. Kol kas gyvas. Kas kada į svečius tau užsukiu pas mane? Jo, galbūt, nu, kas šito, gal su šitus, su vitaminais, tarkim, galim plačiau, jeigu galim pasakyti, tai nėra su kuo normaliai padiskutuoti, žinai, nu, tarsime, atėjus, sakytų, va, žiūrėk, tu esi stairis, galbūt tas ir tas ir tas ir tas, nu, kaip ir su batais, nu, eisi, paprašysi, kuriais man bėgimo batas, imk šituos, nu, ir viskas, žinai, nuolada, va, imk, pirk ir viskas, nu, nepastars, kad šitie, galbūt, varžybiniai šitie greitesniems šitiems iš vis lietiems bėgimams. Nu, tai va, turi tai... pas mane šopą. Aš turiu aleksuotę šopą ir atvažiuosi, tada ir pakalbėsim. Tai va, to labai mažai yra, kad va, sakytų, žiūrėk, tas, galbūt, žinau, apie, nu, nes aš matau, tai, pavyzdžiui, būtent dėlioja iš tos reikalų, žinai, kas liečia visi papildai, vitaminai, aminkiais, visą, žinai, mes jau ir praeitis metas su tautu, irgi išleidavo šį kelionę, sudėliojas viską, dabar irgi, vat, jau apkalbėjom vakar, kokį tą package'ą suruošti, kaip ką reikia, žinai, daryti. Ir pats kada užsukti, tiesiog į svečių, žinai. Ne, va, čia būtų labai įdomu, tai tikrai bus proga užsukti, padiskutuoti, papasakoti. Aš yra tų bendrų daugiau užsukančių. Čia labai, labai, galbūt tokia niša, nežinau, aš bent asmeniškai labai nesusidūręs, kur galėtų sakyti, va, žiūrėk, tu bėgi tiek ir tiek, galbūt tau to ir to, tas netinka, nu, kažką. Nu, Lietuvoje šiaip, žinai. Labai prastai, tarsi tu nueini į dispanserį, žiūrėk, tau trūksta kalio, trūksta magnio, žiūrėk, pagerk ir dar anksčiau būdavo dar ir daugiau kažką. Tai va, ta niša, kur labai siaura ir tada tu tiesiog ką vartoji, ta kažkaip labai to nenuvažiuoja, nes nežinai, kas su kuom reaguoja. Tai palieka matyčiai. Tada pabaigai dar klausimas. Apie atsistatymą. Po būtent ilgų bėgimų arba, nu, žinai, vėl skirtingai kiekvienam yra ilgas bėgimas. Vienam 10 km jau yra ilgas, taip, ilgas bėgimas, kitam ten gali būti ir 40 km. Pats atsistatymas, kaip jis atrodo? Sėdi ant žemės, vienas vaikas čia, kitas čia visai plaipioja. Čia mano atsistatymas. Bet tarkim, puolė, greitai valgi daugiau kažką. Ne, dažniausiai, kai grįžtu, kadangi, nu, labai retai turiu, kas, tarkim, bėgu, bėgsiu sekmadienį 35 ir nelabai yra galimybių, kas man pavažiuotų ir paduotų kas tuos 5 km gėrimą. Tai reiškia, aš turiu protingai jį išbėgti, žiūrint pulsą, kad prabėgčiau vienas be jokio vandens, be nieko. Oho. Jo, čia yra oho, nu nebent iki Kauno pilies nubėgu, jeigu žiauriai karšta, tada ten atsigiri ir toliau bėgi. Nu, dėja tokios sąlygos, nieko nepasirinksiu. Kiek laiko to, metų tavo mergaitėms? Vienai aštuoni mėnesiai, o kitai bus dar 4 metai. Tai. A, dar biškai palaukti reikia. Dar truputėlį palaukti reikia. Tai kai grįžtu, tai pirmiausia, tai norisi
gerti, tai aišku, angliavandenį, tai aš visą laiką noriu tokios uogienės, tokio kažko žiūri, nu, tai aš pasidarau uogienės. Ta... Tikra uogienė. Nu, tikra uogienė, su vandeniu pasidarai, išgiri ten stiklinę, nes nepuolu iš karto tam belinkiek to vandens, nes nėra prasmės iš karto prisipilto vandens. Tai jo, aš pasidarau tą stiklinę išgiriu, tada kažką įsimetu, ten bananą suvalgu, kažką saldaus, jeigu būna po ranka, tada ramiai nusimaudau po dušu, tada pasidarau ten angliavandenį gėrimą kokį nors, ar ten druskų kažkokį toks, kad būtų jo. Su druskom kažkas įsimesta, būna ten tų maišelių, kur ar iš nuojautos daugiau daraisi, ar aš galbūt ar jau turi iš to, tokį įpratimą ir iš poreikio, toks tos druskos tiesiog, kad reikia, nes aš jai prieš išgiriu kaip tabletėm, jo. Bet parbėgus būtinai ten elektrolitų tą pasidarau, nes kadangi bėgant aš negavau, vis tiek išprokaitavau, tai pasidarau ir tada mėgstu blynų porciją suvalgyti. Su uogienė, grietinė, aišku, čia sakytų grietinė negalima galbūt, nu, bet... Išdeginė. Bet jau manau, kad esu nusipelnęs po 35, tarkim, suvalgyti blynų porciją normaliai. Jeigu vakare parbėgi, o tarkim, vakar bėgai, sakai, irgi puolė dar pavalgyti taip rimtai. Labai rimtai daug jau nevalgiu, nes vis tiek jau buvo 11 valandą, kada jau po visko, tai jau taip jau šiek tiek ramiau, jau tada nebuvo tiek daug angliavandenių. Ką valgiai vakar, vakar tai labai nedaug kažką valgiau, tai buvo kiaušinienė, varškės, nežinau, kaip varškės kaip jogurtas, kažkas panašaus ten. Pudingai visokiai. Kažkas toks kaip pudingas, kaip varškės kažkoks ten, ir po to galvojau, kad dar, ai, obulį valgiau. Ir mėgučių? Toks. Ne, dar, tada prie kompo planus dar rašiau. Miegi gerai? Pirmą valandą jau miegot. Miegi gerai? Jeigu mažoji gerai miega, tai ir aš miegu gerai. Aš labai jautriai miegu. Čia visi vyrai mes, kas turi vaikus. Nebent ZMA išgiriu. O, matai dar. Va, dabar, va, dabar. Man būna, žinai, kebra, baigėsi filmavimas, paskui, aš tai dar tą vartoju. Jei, va, tai ZMA, kaip tik tai dabar nusipirkau, nebent to, ir, bet aišku, jau prisideda jau nuovargis, viskas, to išgiriu, tada būna. Bet plaiduojama tai visi. Ir tada būna, kur žiūriai užtu, tada nieko nebegirdžiu. Bet jau čia labai retas, jau čia turi normaliai būti. Leidi savo išsimiegoti pakankamai? Ne. Trūksta miego? Trūksta miego, nes aš einu, aš toks pelėda, nesu rytinis žmogus, tai aš dažniausiai taip, kad kai visi nueina miegoti, aš tada prie kompo, nes tada galiu ramiai, nes vis tiek grįžtu vakare, tada su šeima pabūt, pasikalbėt, vis tiek ir aš gal galėčiau ir nekalbėt, bet žmona kartais nori pasikalbėt, nes kartais jau nesinori kalbėt, bet... Gali žmona linkėjimus perduoti, gerai, tuoj žiūrėjai šitą laidą. Tikiuosi šito nematė, nematys. Tai šitą vietą sakysiu, nebežiūrėk toliau. Neiškirsiu. Tai gaunasi, kad aš tiesiog, kad nueinu miego, tada rašau planus ir ką, keliuosi, paskui 7 valandą, darželis, viskas ir tada mano treniruoti. Supratau. Ok, asmeniškai noriu tau palinkėti tik tai didžiausios sėkmės. Žinau, kad galbūt bus Europos čempionatas greitai. Nesakau, laida išėjus, kadangi už poros savaičių, tai žinai, gal tarskau greitai jau. Po poros savaičių turbūt jau žinosim, ar bėgsiu, ar nebėgsiu. Būsi kaip tik atšventę savo pusjubiliejį, taip galim pasakyti, 35 gimtadienį. Ja, jau būsiu. Jo. Ir žinau, kad turi planų startų rudenių žiemai, taip sakykim, apie tai išnekėjom prieš tai. Tai aš asmeniškai ir gratuoju, kad tikrai daug kas iš žiūrovų palaikys ir tikrai Lietuva linki tau didžiausios sėkmės. Norim, kad aš asmeniškai tikrai labai noriu, kad padarytum tą savo laiką Lietuvos geriausią maratono. Ir labai norėčiau už kelerių metų pamatyti tave olimpiadoje. Aš tikiuosi, dar yra laiko, laiko dar yra. 2 metai yra. Nu. Dėl vieno tų iš tų startų tai nusteps žiūrovai, kai sužinosi. Didžiausios sėkmės. Ačiū labai už pokalbį. Ačiū už laiką. Ir bus puikiai galimybė dabar užsukti į svečius. Jo, pabendrauti. Gerai, žiūrovai, ačiū visiems ir susimatysim kitose laidose. Viso.